Kūrėjas pažįsta save per jūs. Jei jis mato nieko vertą žmogų, jis egzistuoja jame. Nemanau, kad aukščiausias Dievas kūrėjas, būdamas nieko verto žmogaus kūne, patiria didelio malonumą ir džiaugsmą. Jei žmogus, jo vaikas, apdovanotas aukščiausiamis galimybėmis, pats būdamas savo gyvenimo kūrėjų, jį padarė niekingų, bei privedė save prie skurdo būsenos, kai negali savęs prižiūrėti, maitinti, bei aprūpinti savo šeimos, tai koksgi gali būti džiaugsmas kūrėjui dėl tokio niekingo gyvenimo? Mano mėlėjai, pradėkit analizuoti, argi kūrėjas nori tokio gyvenimo? Žinoma, ne, mėlėjai, jis nori jums aukštesnio gyvenimo. Kuomet jūs tampate laimingesniais, turtingesniais, kuomet džiaugiatės, kūrėjas džiaugiasi kartu su jumis. Kuomet pergyvenate, sergate, kenčiate, jis nueina į šalį ir stebi jūs. Stebi ir galvoja, kadagi tu, mano vaikė, suvoksi savo klaidas, kada suprasi, kad užmini ant to pačio grėblio visą gyvenimą, kada pakeisi savo mąstymą, kada patikėsi savimi taip, kaip tiki manimi, kadagi tai įvyks. Ir kuomet tai įvyksta, tuoj pat žmogus pradeda gyventi visiškai kitokį gyvenimą.